skirtas jisai yra medžiui. 22,5 eurų už vieną tokią rozetę. Ir kas čia jam sutratėjo? Šiaip žiauriai neįprastas gimtadienis. Haltūros navelis. Man galą plygink tuos, kur čia atsikišė. Labas rytas. Šeštadienis. Žiaurinis vėjas. Bet toks šiaurinis, kur plešė tiesiog viską. Na ir žiūrim. Nu, nenuplešė kamino. Beržą su slyva nurengė, tai tikrai taip greitai. Nors šiandien temperatūra labai didelė. Net 11 laipsnių. Atik čia. Bet lauke nesidarbuosiu. Tos kokios gražuolės paliko jau. Nai. Net nepastoviu. Einat, šik. Kai žiauru. Vienas tame pliusiukas yra, kaip didelis vėjas, kokiu greičiu išdžiovino sieną. Eina sau. Šita siena irgi pirmas sluoksnis, o jau realiai sausa. Eina šik tokius vėjus. Buvo pajungta šiluma. Sistema malkos vanduo. Ir šiandien 20 šilumos iškart galiu išsirengti ir eiti darbuotis. Sakau, molį patepliuosiu, bet jisai sušoko, sukietėjo. Tingiu šį maišytis ir šiaip iš pavakar jau užteks šiandien. Tai šiandien mano draugų bus šitas tiktais. O šilumos siurblį malkos vanduo vien dėl to pajungiau, nes kiekvieną kartą geriau po biškį pakūrenti ir palaikyti šilumą, negu po to ilgai kūrenti ir laukti, kol sušils. Nes, vat, nėra tada to diskomforto, kur kuris būna pirmam ir antram aukšte. Kai sušyla, tai vienodai. Šiandien, tai galiu pasakyti, šūdas. Toks vėjas. Mūsų langai šiukšlių maišais aptraukti. Tai va. Vieną dalykiuką galiu pasakyti. Čia mes kelias dienas buvom įsikūrę. Čia va šituose pataluose. Ir bus Vilės vlogelį gal. Jinai filmavo. Aš savo vlogeliuose to nerodžiau. Ir 20 comų, jeigu būtų tai gyvenamas namas, bet kadangi čia mūsų poilsio namelis, tai 20 comų vatos yra per mažai garso izoliacijai. Nes girdis kiekvienas dalykas, pavyzdžiui, paukščiukas kalenantis į stogą. Taip, paukščiukas. Nors gal per medinę karkasą apskritai nėra skirtumo, kiek tu vatos girdėsi paukščiukus. Nes retais kažkodėl jie nesuprasi kur, bet ar į pakalimą, ar į sieną, kai geniukai, zylutės, tuk. Ir iš pat pradžių mes galvom, kad pelė. Bet Melisa pribėg prie langą ir sako, cypu. Ir žiūrim, tuk. Ir grinai, per visą stogą atrodo, kad viduj kalentų. Net ožys, jeigu ne obelis, tai jisai virstų. Bet laikosi jis atsirėmęs. Tai va, pasimsim extra clean šitą. Reikia prailgintuvą pasijungti ir šiandienos tikslas yra šitą sienelę pabaigti. O dabar papasakosiu istoriją apie pjūklelius. Tai va, su stambiais dantimis yra skirtas šitam medžiui, arba kitaip sakant, paletėms pjauti, kurios turi vieną kitą vinį. Šitas su žiauriai smulkiais dantimis yra skirtas metalui, su juo galima pjauti net armatūrą ir kitus dalykų. Šitas juodas diskelis parašyta, čia yra metalui, va, parašyta metal steel. Šitas segmentinis, deimantinis diskas skirtas yra betonui. Galima ir plyteles pjauti, bet jos netrodys simpatiškai. O va šitas dalykas yra skirtas pjauti. Aš galiu išversti jums, bet jūs Google įsiveskit
wood, laminat ir plastik, ką reiškia. Ir žinosit, kad skirtas jisai yra medžiui, laminatui ir plastikui. Tad nemaišykit ir neklaidinkit žmogeliukų, kad su juo reikia pjauti betoną. A supratot, ką Pranio sakė? Sakė, kad čia yra skirta medžiui, o ne betonui ar plytelėms. Gerai, kad mano draugelio nėra, o taip įsižeistų, nes jį kažkas pavadino iš G raidės žodžiu, bet jisai... Tai čia atsakiau komentarą, kuris rašė, kad su šituo disku reikia pjauti betoną. Ne, su juo nereikia betoną pjauti, su juo medį reikia pjauti. Nu, arba laminatą. Nu, viskas, kas susiję su šitais dalykais. Aš su juo net nebijau vieną kitą vinį perpjauti. Tai, nes jisai, nu, man žiauriai patinka. Žiaurinis daiktas. Ir kažkas sakė, mesk tu į lauk. Kiek žmonių susižeidę yra su tais diskais. Tai aš jau su bulgarkė pjaunu nuo, net nepamenu. Iš tėvo turbūt pirmą kartą pasėmiau kokį 12 metų. Didžiąją bulgarkę užkūriau, vos iš rankų nepabėga, bet ir tai nesusižeidžiau. O pažįstu draugelį tokį, kuris sugebėdavo net susižeisti su kastuvu. Paprasčiausiu kastuvu. Bet taip susižeist, kad, nu, ligoninės prireikia. Kaip sakant, rinkitės įrankius atsakingai. Kodėl jis neužsifiksuoja? Man tai patinka tie dalykai, kurie užsifiksuoja, įkišai ir tada atsifiksuoja. O ne šitas, kad turi laikyti. Aišku, aš išpindėjau, nes pamenu savo šitą siaurapjūklį, kur turėdavai net su šešiakampiu įtaisyti jį ir prisukti. O jeigu dar netvirtai prisukai, ten iššuovė, nulūža, o su šituo tokių bairių nebuvo. Na gerai, kad jau priejau prie komentarų, tai man žiauriai patinka kubilo vieta ir aš kitur nesugalvočiau, kur jį įkišti. Gal kažkur va čia tarp tos lyvos yra lyvos, bet aš mėgstu iš kubilo tiesiai įeiti į patalpą. Tai va, ir ta patalpa yra molinukas ir ten kažkada bus dušas, tai iš po kubilo galės tiesiai nueiti į dušą, nusimaudyti. Nereiks eiti per kažkur toliausiai, šalti. Ir šiaip mėgstu užuovėje. Jeigu kažkur aš toliau būčiau padaręs ten, tai nebūtų nei vienos sienos. Tada reiktų jau 4 sienų. Na, kažkokia nelogika gaunas. Tai va, ir planuoju aš padaryti va ten va iš pečiaus pusės sienelę. Tokį kaip kampą, kad būtų faina ir nevėjuota. Va kaip tik šiandien iš tos pusės vėjas pučia ten, tai būtų ta sienelė ir būtų komfortiška kubile sėdėti. Nes per vėją, kad ir koks karštas vanduo bus, malonumo nebus. Ir dar vienas dalykas, kad, nu, faina yra, mes praeitą kartą kubilą turėjom terasui taip pat, tai tas faina būdavo, kad kas nori kubile sėdė draugai, o kas nori šalia sėdė stalas ir kėdės. Ir gali su tais pačiais tiek kubile, tiek šalia sėdinčiai žmonėm bendrauti, šnekėti ir gerti. Arbatą. Oho, kad čia mano liežuvis išsivedė. Nu gerai, tada reikia pradėti kažką daryti. Vieną dieną aš užbaigsiu šitos palėpės sieną, bet ne, aš dar turiu ją dar vieną. Ką tu? Šiltais? Matau šalta? Ką? Kurią čia pasirinkti? Juodą ar raudoną? Raudoną ar juodą? Ai, šitą. Pleasure, pleasure, tu var. Yra skanių puodukų, iš kurių gerti, tai man šitas raudonas puodelis toks skanus. Nu, yra daiktų tokių, kur nori sliest pastoviai juos ir gerti iš jų. Na tai šitas puodelis yra skanus. Net muštynės tarp filės ir manęs būna, nu, netikros, bet būna dėl šito puodelio. Tai gerai, kad aš pasidariau tą pertraukėlę ir savo smegenis atlaisvinau. Ir supratau vieną dalyką, kad čia su Vile nusprendėm šitoj sienoj padaryti jungtuką. Ne jungtuką. Rozetę. Kad galėtumėm sukišti kištuką. Tai
Tai prasivedžiu laidą ir reikia iškart pasidaryti tą rozetę, nes po to nebus laikas. Ką, pasimkim vienetinę rozetką. Čia tos rozetės po 6 eurus, man rods gavos. Gal po 5,5, kai daugiau mes jų pirkom. Ir žmogus man atsiuntė nuotrauką kažkokiai parduotuviai. Jos po 12 eurų. O aš dar geriausiai man internetą, kai pradėjau googlinti apie jas, pradėjau mesti man tos puslapius. Tai už tokias pat net vienam puslapį radau lietuviškam 22,5 eurų. Už vieną tokią rozetę. 20 eurų. Kosmosas. Na tai čia tada per viduriuką taip. Tada ir bus liuks. Robertai, ne pagal paskirtį naudoji grąžtelį. Šis skirtas ne medžiai, o metalui. Bet žinokit, kad taip pat gerai gręžia ir medį, ir metalą. Tik uždėjęs tą daiktą pastebėjau, kad kai ką ne taip padariau, tai ne vidury lentelės įdėjau, o turėjo būti vidury. Vat, dabar nesimetriškai rozetė jis. Ir galbūt, kad voltų trūks. Biškai vienai pusė daugiau, biškai mažiau bus dabar. Šitą daiktą pamatysit, tokį pavadinimą nepirkit. Nes jisai realiai pas mane tarnavo sudėjus gal, iš vis mažai. Ir parėjo greičių dėžė. Bent aš jau spėjau. Ta prasme. Jis realiai, aš jį pavadinčiau pas mane nauju. Palyginus, kiek šią vasarą dirbo mano tiesinis pjūklas ir dar neužlinko. Tai aš net nesigalėčiau, jei jis jau užlinktų. O šitas, iš vis, nieko nedirbęs, paėmė tiesiog gaidys. Kadangi tiesiog, sakau, atsipjausiu vis tiek. Su kuo? Aš juo pasitikėjau, vienintelį šiandien pasiėmiau. Nei bulgarkės neturiu, nei savo draugelio. Nieko, ir jis paėmė ir užlinko. Kas belieka, tik tai traukti iš laido. Ir eit pakarti. Išsukti gerai. Arba paimti ir išsityčioti iš jo. Taip baigęs garantinis prieš kokius 4 metus. Tik tais man neteko su juo nieko naudotis. Skerdžiam. Kaip kiaulė, ne? Ir... taip jau. Jau jam pipėts. Na ir esat kas nors buvęs viduriuose? Tai pabūkit, va. Ir kas čia jam sutratėjo. Ir aišku, kas čia sutratėjo, tai kaip ir numaniau. Dantratis. Kažkoks apvalus paliko. Tepalą gal reikia pilti. Šitoj daly dar radau šito tepalo tikro, kieto to. Tepamo, solidolo. Tai pritepiau gal dar kažkiek suksis. Patrauksiu kuo toliau į paskutinę kelionę. Bandom. Keistų garsų nėra. Bet kaip tikra meistrui liko šiek tiek, aš nesuprantu detalių, bet ką padarys. Gerai, dabar pabandysiu su pjūkliuku, tada buvau išėmęs. Nečirška. O dabar pabandykim pjauti. Oho, kaip sklandžiai. Nejaugi būsiu pataisęs įrankį pirmą kartą gyvenime, nesugadinęs, o pataisęs. Eina savo, tai kaip čia faina. Ten buvo tokia slankiojanti dalis ir jinai buvo jau išdžiuvusi. Tai aš tą tepalą išsitaškiusi aplinkui, nes antra čia irgi buvo apysausiai. Tiesiog paėmiau jos, sutepiau su tuo solidolu. Ir gal jisai dar bent jau kokius 200 metų laikys, man tiek užteks, daugiau nereikia. Prašau, tik tiek laikyk. Ačiū už tas plojimus, nereikėjo, Ai, kaip gera. Vis tiek šiandienos tikslą įveikiau. Padariau vieną sieną, bet tokie plojimai tai. Ir šitas, jau gaidžių nebegaliu vadinti.
Atliko savo darbą, jam tik reikėjo alyvos, tepaliuko, nu tai tada tų detalių ir neliksi, nes jisai, jeigu sugebėjo atlikti jų darbą, tai tikiuosi, kad ir pabaigs jį. Tai yra kita siena, kita šona, šitą va trūks varžtų. Geras gaidys, Caca gaidys. Į daugiau tu manęs negąsdink, supratai? Aš tave ištrauksiu ir tu ilsėkis. Kaip ir vakar minėjau, turiu į gimtadienį važiuoti, tai šiandien džiaugiuosi šitą sieną pabaigęs, o šitą sieną savo gimtadienį švęs jau kitą kartą. Ir plus, aną sieną darysiu jau iš šitų mažučių, ne iš tokių, tai dar daugiau laiko užims, nes tik tokių likučių turiu. Kadangi skirtingos sienos, plus čia bus milžiniška lova, tai čia pusė tų lentelių užstos, tai net nesimatys skirtumo. Nu, plus iš tų mažučių yra padaryti tie trikampiai. Aplamai čia medis prie medžio, tai čia, kaip sakant, vis tiek čia yra haltūros navelis, haltūros rūmai, haltūros tėvynė, haltūros oazė. Kaip visą laiką vėluojam. Ja, kaip visą laiką vėluojam, nes Robert sumastė kirptis. Vilė kaip tyčia iš to skubėjimo baisiai apkirpa. Aš pradėjau jau gražiai kraščiukus pasidariau. Tai vat, kai neduodi nuo pat pradžių, va taip ir turi, kai reikia užbaigti svetimus darbus. Ir sakau, tu tik tais man galą plygink tuos, kur čia atsikišę ilgi plaukai, nes nematau. Ir su to nuliniu daviau ir pagavo. Ups! Vat žinosi, va kaip duot. Gerai, duosiu nuo pat pradžių kitą kartą kirpti. Gerai, aš tau duosiu galą pabaigti. Nu, pusė velnė, ką žinau. Na, yra kirpykla vis tiek irgi taip pat baisiai apkirpė, tai... Yra kada? Kažkada. 20-ais? Nu. Bom, šito dar nemačiau. Iš kur čia išdygo? Kai medžių spalva. Ir man tai, tu kaip Jėzus. Tarp tų žvakė. Vilė kaip gimtadienis. Visai kitoks nei prastai. Taip, pirmas toksai. Per 30 metų pirms toks. Tikėkimės ne paskutinis. Va ten va, gimtadienio kaltininkė šita mergelė Marija. Šita gražuolė, jo, pati pasisiuvo savo suknelę. Šita irgi pati savo suknelę pasisiuvo. Ir dar plaukus pati užsiaugino. Susišukau. Tai galvą įsiplojau. Galvą įsiplojau. Taip pat šventėsi suknelė. Jo, viską džinsus, viską. Iš turgaus. O tai ko tu be suknelės? Neturiu. Bam. Naktiniai Šiauliai. Senai, kai buvom Šiaulios naktį. Bet tai tų medžių spalvos, tai vau. Šiaip žiauriai neįprastas gimtadienis su jogos instruktorė ir visokiais kitais dalykais. Bet labai faina pajausti savo kūną, sugrįžti atgal, pakvėpuoti giliau. Ir pabūti čia ir dabar. Šiaip norėčiau, vėliau, žinai, kur norėti Klaipėdą. Ką ten? Į kokį barą patūsint dviese. Atsisėsti traukinį. Ne dviese, norėčiau su kompanija gera. Na tai susirastumėm kompaniją. Ką manai? Aha. Dviesi. Gerai. Galėtų kas nors parašyti iš nepažįstamų, bet normalių. Na, mėgstančių, kaip čia, į klubą, ne į klubą, gal į barą nuvaryti, bet ne pripipi, o... Ne dėl muštinio, o dėl šokio atsipalaidavimo, išleidimo emocijų. Tai būtent. Ir nes mums su Vilė užtenka tiesiog pabūt su
linksmai žmonėm ir mes... Vynelę tau reikia picikės gabaliuką ir šokiai pokiai. Va, būtent. Nereik mum litrą arba bonkės visos, ne? Ir mes taip atsipalaiduojam, taip, kad ir šiandien, ne? Aš taip atsipalaidavau ir pašokom dienos metu. Taip, nu vakarop. Taip. Vakarop būtent. Ir net neįbiškė. Ten buvo vadinos kakavos ceremonija. Reikia išgerti 30 mililitrų, ne, 30 gramų kakavos, bet grinos. Be cukraus. Be cukraus. Tai, labai patiko tirštumas, tik saldumo trūka. Tipo, seniau žmogus nuvažiavo per raudoną. Nu, tai ką čia lauksi? Tai seniau sakė, nu ir dabar, tipo, šamanai naudoja kakavą atsipalaidavimui. Bet sakė, reikia jos ten išgerti daug, kad jinai turėtų poveikį. Tai ir dėl jėgų stiprumą suteikia. Bet ta tikra kakava. Būtent ta tikra juoda, tokia tamsi kakava. Aš ją visą išgėriau, Vilė, ne visą. Pusę. Labai karti. Jo, ir man po to sustoja, atrodė, kad gal jinai lys. Tai, nežinau, gal reiktų priprasti. Turbūt. Bet tirštumo tai labai faina. Tokia jaukia. Bent kažkiek cukraus būtų buvę, tai galbūt ir malonu gerti. Bet sakė priprantama, po to ir net priklausomybė būna. Nu taip. Tai va. Na, lėkiam namo, 9 vakaro. Pasiim dukrą, išleis pirsą pasisioti. Jo, būtent. Vis tiek atsakomybė tėvais būnant. Nedingsta niekur. Ne? Taip. Nebėra taip, kad ką nori darai. Kada nori grįžti. Bus dar kažkada taip, ne? Tu atrodai tokia nepasiekiama. Išsitaškyk tu su visais. Parlėkėm į kaimuką. Ir parmėgoti. 10 valandų, Vilė. Pirsiuks nemyžęs ilgai. Tai kaime buvo, tai jis ten gerai nugrėžė savo tą rabarbarą. Tai nieko tokia. Jei būtumėm prieš tai dieną butę laikė, tai būtų ančiajam. Jo rabarbarui. Žiūrėk, kaip tamsu. Kas čia? Nieks nejungi šviesos. Nu? Savaitgalis išeiginė. Grina išeiginė. Šiauliuose šiaip keista, ne? Šeštadienis. Bulvaras taip apšviestas. Ir žmonių kiek buvo. Nu, taip normal. Nu. Ir įkiuka. Įkiuka. Šiandien tik toks blogas.